Sveiki, šiame video pakalbėsiu apie kovo mėnesio pabaigtas kosmetikos priemonės. Jeigu domina, kas ant mano lūpų, tai štai šis ryškus lūpdažis. Maybelline iš Vivid serijos Vibrant Mandarin 885 numeris. Labai ryški spalva. Taigi pirmoji priemonė yra Essence nagų lakų valiklis. Strawberry Passion Fruit. Tai čia yra jau mano antrasis pabaigtas buteliukas. Nusipirkau jau trečiai. Labai geras nagų lakų nuėmėjas valiklis. Nebrangus. Tikrai vertas įsigyti, pabandyti. Labai gerai nuvalo nagų laką. Aišku, nekalbu apie nagų lakus su blizgučiais, kurie taip sunkiau apskritai nusivalo. Sekanti priemonė yra Dior BB krem, BB kremas. Tai tikrai buvo vienas mano mėgstamiausių kremų su spalva. Gerai maskuoja, gerai išsilaiko. Esu jo prašiusi savo puslapyje, ten yra taip pat parodytos nuotraukos su spalva. Tikrai labai geras kremas. Išsilaiko visą dieną ant odos. Spalvos, jeigu neklystu, yra trys. Šita spalva yra antra. Pirma spalva yra labai šviesi, trečia spalva yra labai tamsi. Antroji taip pat yra gana šviesi. Tačiau tiesiog ją išsirinkau ir labai gerai buvo žiemą, kai oda yra šiek tiek šviesesnė. Dar pora pabaigtukų yra Guerlain kremai. Šitas yra dieninis kremas, šitas yra paakių kremas. Nieko labai įspūdingo iš tikrųjų, paakių kremas, žinoma, drėkinai ir taip toliau, bet kad kažkoks kitoks būtų poveikis, nors jis turėtų būti nuo raukšlių, nepastebėjau, kad jų būtų apmažėjusios ir kažkaip panašiai. Palyginimui geresnis buvo YSL paakių kremas, bet to šis yra brangesnis, taip kad daugiau aš jau nekartočiau. Šis dieninis kremas taipogi brangus, bet tiesiog kremas kaip kremas, taipogi daugiau nekartočiau, bet išbandžiau. Abu pavyko nusipirkti didesnę nuolaidą. Neprisimenu iš kokio puslapio, bet pabandžiau. Viskas aišku. Toliau turiu tokį maišelį. Čia buvo vatos diskeliai. Tikrai patys geriausi iš mano bandytų. Bella. Padeliai buvo tikrai labai geri. Vienas padelis ganėtinai plonas, apsiūtas aplinkui. Nežinau, ką galiu pasakyti, tikrai labai geri ir man patiko. Neutrogena rankų kremas. Nekartotinas. Su pirma, gana riebus. Palikdau lipnumo pojūtį ant rankų. Kaip įspaudė ant rankos. Tai jis vėliau trinant, vėliau pabalą šiek tiek, reikia labai gerai trinti. Neblogai drėkino, bet aš visi mane kartočiau, užbaigiau tik tai didelių pastangų dėka. Iš dekoratyvinės kosmetikos priemonių beveik pabaigiau šį L'Oreal Magic BB Powder pudra. Štai jos kiek beliko. Labai jau sunku iš tų kraštų žiūrėjant, tad nutariau išmesti. Štai. Buvo čia veidrodėlis dar. Ir kempinėlė tokia. Visai patogu buvo naudoti. Nu, aišku, nenaudotus kempinėlę, labai retai naudodavau, bet šiaip vieno patogiai. Labai patiko šitą kompaktinę pudrą. Rekomenduočiau tikrai išbandyti. Beros apie 30 metų kainuoja, bet tiksliai nepasakysiu. Spalva labai gera, šitą medium. Jeigu gerai prisimenu, dar yra viena šviesesnė light, tai ten jau visiškai baltai odai. O šitą šiek tiek tamsesniai. Na ir paskutinė mano priemonė.
kurios taip ne visiškai pabaigiau, bet man labai atsibodo. Tai yra lūpų, kaip šis, lūpų balzamas, bet šiek tiek su tokiu blizgesiu. Prausiu rankos, nes jos šiek tiek dar likę. Kas nors. Kvapas toks įdomus. Beje, čia yra gamintojas Dermstore. Šiaip visumoje geras produktas, drėkina lūpas, minkštinės ir taip toliau. Bet man pati konsistencija nelabai patiko. Labai tokia tiršta, lipni. Štai lygiai visas priemonės, mano kovo mėnesį pabaigtos. Balandžio mėnesį taip pat bus keletas priemonių, jau matau, kad pasibaigs. Taip, kad jeigu norėsit, kad įdėčiau video apie tas priemonės, tiesiog parašykite komentarą žemiau. Ačiū, kad žiūrėjot. Iki.